1949 metais St. Catherine's Niagaros pusėsalyje įsteigtas tėvų pranciškonų vienuolynas. Tai buvo pirmasis lietuvių pranciškonų žingsnis Kanadoje. Šie tėvai aptarnavo Niagaros pusėsalyje esančius miestelius, kuriuose apsigyvenę per antrąjį pasaulinį karą pasitraukė lietuviai. Pranciškonai pasirodė ten, kur niekas negyventų, kur pačios prasčiausios sąlygos. Bet St. Catherine's miestelėje gyvenantis Lietuvos išeiviai, nepaisant skurdo įvairių nepriteklių, vis dėlto nusprendė kartu su tėvais pranciškonais kurti savo bažnyčią, be kurios jie neįsivaizdavo gyvenimo svetur. Kas ką mokėjo, tas tą darė. Į jokių tų užmokestis nieks negalvojo apie to užmokestį. Galvojo, kad va, mes pasistatom koplyčią, o tie tėvai pranciškonai mus buvom kaip klijas, kad mus traukė tenai. Pranciškonai pirmosios kregždės apskridę Kanados miestus ir miškus nusprendė, jog pirmąjį žingsnį reikėtų dėti St. Catherine's. Čia būsim reikalingesni, be mūsų niekas kitas tos vietos nenorės. Ir tėvams pranciškonams pavyko sukurti pirmąją lietuvių salelę Kanadoje, kur susiliejo kultūrinis ir dvasinis pasaulis. Visas mūsų akiratas. Tai, kaip sako bažnyčia, lietuviška, tai buvo kaip ašis, apie kurią sukosi visa veikla, apie kurią, reiškis, ėjo pranciškonais, jie atlikdavo savo nepaprastai gerai savo, reiškis, kunigiškas pareigas, bet ir buvo nepaprastai dideli patriotai. Ir čia bendruomenės, čia parapijos veikla, viskas sukosi bažnyčiai. Į bažnyčią, kuri mokyklėlę palaikė, bažnyčią, kurios salėje mes tautinių šokų repeticijas turėjom, tais laikais buvo padarytos ant altoriaus užtraukiamos durys ir nebuvo lonkų, bet buvo tik kėdės medinės, sulankstumos tokios. Taip, kad baigdavosi šventos mišios. Tas buvo jau 1970 metais prasidėjo repeticijos tautinių šokių. Uždarydavom po mišių altorų, kėdės išdėdavom į šonus ir pradėdavom repeticiją. Vieni mažesnį salį, didesnį grupį didesnį salį. Tai atsimenu, tėvas Ivanalis iškišdavo galvą, nusakydavo, ar dar stovi stogas. Tas ryšis, kur mus visus rišo į krūvą, tai sakyčiau, yra bažnyčia. Ir tėvai pranciškonai tą visą misiją 100% atliko. Torontas nebuvo svetingas. Čia jau buvo lietuvių parapija. Bet tėvai pranciškonai ryžosi kurti antrąją lietuvių parapiją, nebijodami nei kliūčių, nei sunkumų. Neveltui provinciolas tėvas Jurgis Gailiušis yra ištaręs. Nuo St. Catherine's vienuolyno prasidės pranciškoniškoji veikla į kitas Kanados lietuvių kolonijas. Didžiulė banga naujų žmonių, kurie kūrėsi čia ir atvežėjo kunigų didžiulė banga iš Lietuvos, vis dėlto keli šimtai kunigų emigravo, kuriem irgi reikėjo ras darbą. Ir čia vyko, taip sakant, kova už vietą po saulę ir susidūrus su visa airiškos bažnyčios opozicija, priešiškumu, reikėjo visko gudrumo ir ko tik tai nori. Ir kitai, kad ir žulumo, ir vietiniai kunigai jų nepriėmė, kaip jūs girdėjote. Jau turbūt ir pravadžiavo, sakom, rudosiam blakiam. Kai mes nuvažiuodom į Švento Jono Krikštytojo bažnytėlę, laukiančią lygatvę stovėdavom. Mes netelpdavom.
Ten buvo mažiukė bažnytėlė. Ir kažkaip jau matėsi būtinybė, kad kas nors Toronte turi atsitikti. 1953 metais, kovo 7 dieną, Toronto arkivyskupas kardinolas Jokūbas Magogen paskelbė dekretą. Tėvams pranciškonams leidžiame Toronto mieste steigti vienuolyną ir jam priklausančią bažnyčią. Taip pat įkurti naują tautinę lietuvių parapiją, kuri pavedama pranciškonams visam laikui. Dauguma žmonių pakrypo į mūsų pusę, bet kai kurie nebuvo mum palankus. Ypač reikalinga pradėti viską nuo nieko, iš nieko, be patalpų, be pažinčių. Bet pačiai pradžiai mūsų tik tai dviese buvo. Tėvas Bernardinas, aš tada jau vėliau atvažiavo tėvas Paulius, atvažiavo tėvas Rafaelis ir panašiai. Tėvas Bernardinas radio laidoje Tėvynės prisiminimai pakvietė Toronto lietuvius burtis į naują parapiją. Rytoj 11 valandą Parkdale teatro salėje bus laikomos pirmos naujosios lietuvių parapijos Toronte šventos mišios. Mūsų kūrybinė grupė vyko ieškoti tos ypatingos vietos. Tos pradžios, kuri brangi, kuri išliko visų mūsų atmintyje. Kur buvo gyventa, kur augo vaikai, kur dirbta, vargta, tikėta, jog čia svetimoj žemė išauš laimingesnė diena. Norėjom surasti, pamatyti tą erdvę, kur buvo aukotos pirmosios prisikėlimo parapijos mišios. Tuomet čia buvo kino teatras Parkdale, kur 1953 metais ir buvo aukotos pirmosios mišios. Jose dalyvavo 1000 lietuvių. Nepaprastai džiaugiamės ašarą, džiaugsmo ašaras lėjo. Tikrai džiaugiamės labai. Buvo žmonių net iš Detroit atvažiavusi. Aš savo vieną pažįstamą sutikau, sakau, kaip tu čia dabar atsiradai? O, girdėjom, kad pranciškonas įdaro pirmasis pamaldas, jis atvažiavo. Matau save kaip mažiukė, bet tas visas kinas buvo labai atrodo didelis. Ir kažkas tai vyko, bet aš net iš Vokietijos laikų prisimenu, kad kai mes sueidavom visi kartu, tiek daug žmonių buvo, taip malonu, mes visi norėjom kartu būti. Tai tokia šiluma aš prisimenu. Po kelių mėnesių prisikėlimo parapijos bažnyčia persikėlė į kitą kino teatrą Kaladž. Taip smagu, kino teatrį sėdi, reiškia, minkštose kėdėse. Nu ir be to, aš pirmą kartą praktiškai pranciškonus ir mačiau. Aš nesu matęs Lietuvoje pranciškonų. Tik kunigus matė, vat man tas ir patraukė, kad nauji kunigai, kaip sako, pranciškonai. Mūsų išeivijų žmonės. Mes Vokietijoje ir Arklidėse mišės turėdavom pokario metais. Tai taip, kad buvo, nu, negali sakyti, kad įprasta, bet priimtina, nu, kur galima atnašauti mišės, kur bus kunigas ir mes visi. Jautėm tokią vienybę, jautėmės visi vieną ir ieškojom vietos, kur pasibaigus mišiom galėtume išeiti, kur nors dar daugiau pasikalbėti. Nors tada dar atskiros salės nebuvo išėję, tai tik ant šaligatvių vieni su kitais pasikalbėdavom. Tais pačiais 1953 metais, rugpjūčio mėnesį, buvo nupirktas sklypas Kaladž gatvėje, laikinosios parapijos salės statybai. Architektas Kudokas pateikė pradinius parapijos statybos planus. 1954 metais rugsėjo 1 dieną įvyko žemės perkasimo ceremonija. Joje dalyvavo tėvas Placidas, tėvas Bernardinas, Marijos nekalto prasidėjimo seserys bei kiti prisikėlimo parapijos bendruomenės nariai.
buvo nutarta statyti bažnyčią, nu, tai reikia gelbėti. Juk žmonės kiti, kurie pinigų mažiau turėdavo, net ir patys kasė tą griovį pagrindinį ir ten lėjo pamatus ir taip toliau, tai ten labai daug dirbo ir vyskupas dabartinis, Paulius. Imti paskolą, parapija neturėjo pinigų, vienuolynas neturėjo pinigų, reikėjo paskolą. Statybos, kurios buvo, visados buvo užstatyti pranciškonų nuosavybė. Tėvai pranciškonai gavo 300 tūkstančių dolerių paskolą. Užstatė Jungtinėse Amerikos valstijose porą vienuolynų ir spaustuvę. Didžiulis lietuvių bendruomenės būrys dalyvavo laikinosios parapijos salės kertinio akmens pašventinime. Apeigas atliko Toronto arkivyskupas, generalinis vikaras Brennan ir tėvai pranciškonai Modestas Bernardinas. Ponas Šapočkinas sako, Jonai, tu sako, mėgsi sportą, sako, žinai ką, reiktų įsteigti Aušro klubas pas pranciškonus. Nu, tai sako, reikėjo kalbėti su klebonu, sako, jeigu ar jis sutiks. Taip. Jis pakalbėjo su klebonu, klebonas sutiko, tai jis dar du surado, reiškia, aš buvau, reiškia, ponas Šapočkinas, ponas Leveckis ir ponas Gūdas ir aš ketvirtas. Tai susirinkom klebonijai, mes keturi ir klebonas. Ir įsteigėm, reiškia, Aušros klubą. O kai atvažiavo tėvas Paulius, jis labai sportas mėgėjas buvo, rėmėjas. Jeigu kokie reikalai su parapija, tėvas Paulius, dabartinis vyskupas, tvarkydavo. Pradžioji įsijungia gal daugiausiai jaunimo, gal apie 30 ar kiek. Ir ta upa labai pakėlė, kai pačiais pirmaisiais metais tas mūsų jaunas klubas, jauna krepšinio komanda laimėjo Kanados lietuvių krepšinio pirmenybės. Nors pranašavo, kada mums reikės, Aušros klubą reikės 3-4 metus laukti, kol galės su patyrusiais krepšininkais lošti. Sporto klubas Aušra išugdė daug stiprių sportininkų. Tiek suaugę, tiek jaunimas laimėjo ne vienas krepšinio, lengvosios atletikos, stalo teniso, šachmatų varžybas. Parapijoje, jeigu turi šimtus vaikų ir jiems nieko nedarysi, tai kaip jie nubirs arba ras kitur interesus. Čia irgi mintis yra išlaikyti, kad vaikai būtų parapijos ribose. ...1955 metais tėvai pranciškonai nuperka 25 akrus žemės naujojoje Vasagoje. Jaunimo stovyklavietai, kuri buvo pavadinta Aušros, o 1983 metais pakrikštyta Kretingos vardu. Paulius vienas iš tų pirmųjų, kur tėvas vyskupas dabar Paulius, jis buvo įsteigė tą stovyklą ir pats vadovavo ir buvo paskui būdavo sporto stovyklos, atėdinių stovyklos. Stovyklavietė turi būti didelis turtas ir didelį progą, ką nors duoti vaikams, organizacijoms, sportininkams. Trys aikštės, krepšinio dvi aikštės, ten teniso aikštė. O vaikams tas yra laukia pabūti ir gamtoj.
Ir aš nebūčiau stovykloje 25 metus, jeigu man nebūtų miela. Aš pati užaugau stovyklose ir mano jaunystė buvo tikrai laiminga. Ir aš noriu perduoti kitiem vaikam tą patį jausmą. Ir man yra labai svarbu, kad jaunimas būtų laimingas ir kad krikščioniškoje atmosferoje lietuviškoje užaugtų. Giliau įžvelginti į tą stovyklos magnetą, tą stovyklišką gyvenimą, tai kaip pajunti, kad jaunuoliai išgyvena tą momentą ir pasiima su savim. Tos dvi savaitės tai yra vienas dalykas, bet ką jie pasiima su savim ir tada gvildena savyje per tuos metus, tai čia, kur yra ta paslaptis. Ir draugai, ir bendravimas, ir pabūti nuo savistovis, nuo šeimos, nuo mamos sijono vadinkime. Išmokti vadovauti, pabūti pats su savim. Tai viskas susideda ir čia, kur yra tikrai malonu matyti, kaip mūsų jaunimas į tai atsiliepia ir reaguoja. Po 2 metų parapiečių ir tėvų pranciškonų intensyvaus darbo parapijos salės statyba užbaigta. 2-ame aukšte įrengta bažnyčia, 1-ame sporto salė. 1956 metais naujasis pastatas buvo pašventintas. Prisikėlimo parapijos klebonas tėvas Bernardinas paliko bendruomenę. Liga neleido tęsti taip sėkmingai pradėtų darbų. Tėvas Bernardinas žmogų pritraukė prie savęs. Toks malonus. Reiškia, į kalbą ir elgesys, jom nesvarbu, ar turtingas, ar biednas, ar daktaras, ar paprastas žmogelis, ar inžinierius, nesvarbu, kas bebūtų, jis visus vienodai reiškia traktavo. Labai jautrus, labai geras žmogus buvo. Tikrai buvo labai geras. Tik tai stėlgai pas mus buvo. 1958 metais tėvas Placidas paskiriamas prisikėlimo parapijos klebonu. Naujai bažnyčios vadovo užgriuva statybos rūpesčiai, statomas vienuolynas klebonyje. Tėvui Placidui tenka rūpintis ne tik parapijos dvasiniu gyvenimu, bet ir nešti vis didėjančią skolų išmokėjimo naštą. 1962 metais prisikėlimo parapijos nariams gimsta naujas sumanimas – įsteigti savo banką – kredito uniją. Taip žmonės kreipia, sako, plečiai darykiam ką nors, na, bet ką tu gali daryti? Mes buvom visi labai biedni, neturtingi mūsų parapiečiai tie buvo. Ką tu gali daryti? Mes buvom 5 posėdėlį padarėm su brolis, kaip daryti? Na tai, sako, vienas ypatingai, kad jos modestas amžinai sako, Placida, aš nesėdžiu tavo šliurės ir aš nenoriu nieko bendro turėti. Per daug pavojingas reikalas. Kreipiausi į banką, kuriame mes užmezgė su menedžiai draugiškus santykius. Jis sakau, esam bėdoje, turim ką nors daryti. Ir jis ne katalikas, jis suprato, kad padėti, sako, žiūrėsiu, ką aš galiu jom pagelbėti. Mums reikėjo paskolos. 40 000 dolerių, kad galėtume pradėti. Bet jis mums negali skolinti, kadangi mes neturim, kai jis sako, collateral, ką galiu statyti. Tau duoda pinigų, bet ką tu galiu statyti? Žmona vaikus ar ką nors. Ir jis kažkaip jam padarė su savo aukštybėmis, kuri buvo jo vadovybė, tikrai to banko vadovybė buvo Montrealiai, man atrodo. Ir jis gavo leidimus, jis mums davė tą paskolą tokią, aš neprisimenu kiek, bet man atrodo, turi būti kažkas 20-25 000 dolerių. 1962 metais rūpiučio 1 dieną
gautas prisikėlimo parapijos kooperacinio banko teisinis dokumentas – čarteris. Rugsėjo mėnesį išrinkta pirmoji kredito unijos valdyba. O spalio pirmą dieną bankas oficialiai pradėjo veiklą teikti nemokamas paslaugas prisikėlimo parapijos bendruomenės nariams. Pusė parapija buvo pratesimas šeimos. Buvo mūsų tokį mintis. Mes steigiam parapiją ir duodam tą, ką šeima galbūt net negali duoti. O tai būtų dvasiniai reikalai, o tai būtų ir pramoginiai reikalai. Mes duodam žmonėm tą, ko jie negauna šeimui. Visiems buvo duota galimybė judėti, veikti. A tai buvo kariai, a tai buvo moteris, a tai buvo skautai, ateitininkai, kas tai buvo. Visi buvo duodama galybė tose patalpose veikti. M. 1953 išrinktas pirmasis prisikėlimo parapijos komitetas aktyviai rūpinosi bendruomenės gyvenimu. Tėvas Placidas, paskatintas antrojo Vatikano susirinkimo, norėdamas kuo daugiau įtraukti pasauliečių į tautinę, kultūrinę ir religinę veiklą, vienas pirmųjų Kanadoje ryžosi suburti parapijos tarybą. Pati taryba išsirinko, kad reikalinga tam tikrų sekcijų. Pavyzdžiui, sekcija, kuri rūpintosi parapijos rinkliavomis sekmadieninėms. Sekcija, kuri rūpintosi stovyklavietėmis. Kuri rūpintosi parapijos liturginių gyvenimų. Sekcija, kuri rūpintosi remontais, taisymais kokiais. Vietu žodžiu, viską nors tokis buvo. Įsudarimas pačioj pradžiai, man atrodo, tokis penkias didelis sekcijas. Dabar žmonės buvo išrinkti kiekvienai sekcijai po 2 ar 3 žmonės. Ir tie turėjo apie save sudaryti žmonių grupės, kurie jam talkintų. Ir jau iš parapijačių tada. Jau kurie niekai nebuvo nei parapijos komitėtai, nei parapijos taryboj, bet atėjo tarybai į pagalbą. Bet tokiu būdu mes jau iš karto turėjom 5 sekcijas, kiekvienoje sekcijoje buvo bent po kokį 10 ar daugiau žmonių. Žiūrėkite, kokie krūva žmonių, kurie ateina tiesioginiai į pagalbą parapijai. Ten nebuvo komitetėlis, kur buvo 4-5 žmonės, kurie šokinėjo apie kleboną, tai buvo parapija, kurie dirbo. Jau daugelį metų prisikėlimo parapijos labdaros sekcija organizuoja išpardavimus. Šis renginys vyksta 2 kartus per metus. Savanoriai parduoda naudotus daiktus bei rūbus, o surinktos lėšos skiriamos šalpos projektams remti Lietuvoje. Čia tai dievulis turbūt veikia, nes tikrai parapiečių įsijungia ir tikrai ateina su, tikrai nuoširdžiai padeda ir kartais net jaudina, nes ateina tikrai vyresnio amžiaus žmonės, kada žmogus padirbi kartu. Ta žmogus tampa nebe tik tai veido, kurį matai sekmadienį, bet jau jis tampa kažkaip tai atsiranda toks artimumas ir mūsų suburia irgi. Ir taip pat galim padėti savo parapijai, bet man tai turbūt viena iš tokių svarbesnių yra, kad mes tampam šeima. Yra toks išėjimas iš savotiškos kasdienybės. Ir ta savaitė, ta darbo savaitė pasidaro netokia sunki, kada visi kartu dirbam. Pavargstam, aš nesiginčysiu, kad nepavargstam. Bet nieko išmėgė, kitą rytą vėl važiuoja ir vėl. Ir tada jau, jeigu padarom gražesnę sumą pinigų, labai džiaugiamės, kadangi tie pinigai keliauja į Lietuvą. Tėvas Placidas 15 metų vadovavo prisikėlimo parapijai. Jis mokėjo skolas, rūpinosi statybomis. Kartu su parapijiečiais kūrė lietuvišką dvasinį centrą Toronte.
aš vadovavau katalikų moterų organizacijai. Tuo laiku tėvas Placidas buvo mūsų dvasios vadas. Jisai dalyvaudavo mūsų posėdžiuose, jis su mumis diskutuodavo, kalbėdavo, mum patardavo. Irgi buvo žmoniškas ir dvasiškas ir visuomeniškas ryšys. Tėvą Placidą kaip tokį aš jį labai asmeniškai labai vertinu ir sakau, kad jis tikrai labai daug padarė šitai, kadangi pati pradžia buvo. Jis visai kitoks žmogus yra, žinai, jis geras administratorius ir jis tavęs nevlauks, jis pasakys teisybę. Kai grįžti atgal, dabar mintysi, sakai, kaip mes galėjom tada. Kaip galėjom drįsti, kaip galėjom daryti, kaip galėjom laukti kokių sėkmių. Tūkstantis devyni šimtai septyniasdešimt trečiais metais tėvas Augustinas paskiriamas prisikėlimo parapijos klebonu. Jo pastangomis buvo atnaujinta ir išdekoruota laikinoji bažnyčios salė, sėkmingai tęsimas pastoracinis bei administracinis darbas. Tėvas Augustinas net 36 metus vadovauja prisikėlimo parapijai. Atpradėjai parapiją, matai, kas vyksta, ir tu turi tęsti tą darbą, kas jau pradėta. Tada parapija buvo jauna. Tai tie, kurie šį dabar miršta 90 kelių metų, jie buvo tik tai 50 ar mažiau metų amžiaus. Vaikų buvo daug ir vis dėlškai tuo laiku buvo pats žydėjimas, gali sakyti, parapijos. Prisikėlimo parapijoje ėmė sklandyti mintis. Reiktų bažnyčią ir vienuolyną perkelti į tinkamesnę vietą. Sumanimas buvo labai drąsus ir rizikingas, o sėkmė negarantuota. Prisikėlimo parapijos bendruomenės laukė sunkus permainų metas. Man jau visą laiką knietė, kad būtų gerai patraukta parapija viskai toliau iš pačių vidurio miestų. Nes žmonės, kur tada gyveno, kai atvažiavom gana tirštai, bet dabar jau visi jau, kaip tik tuo laiku, daugiausiai pradėjo kelti 70 metais į užmiesčius. Ne viena lietuviška parapija šiuo metu neužsimanė statyti naujos bažnyčios. Torontas vienintelis. Buvo labai daug pasipriešinimo keliantis į šitą vietą. Labai daug. Taip, aš buvau tų žmonių pusėje, kur sakė, kad reikia kraustytis. Mes išsiuntėm apklausą ir šaukėm susirinkimus, diskutuoti tuos klausimus ir pristatyti planus toliau ir į vakarus trauktis. Pirmas susirinkimas buvo taip tiesiog balsavo, ar kaip nori, ar nenori. Bet vis tiek nubalsavo žmonės. Buvo priešingų, buvo žmonių, bet vis tiek visi nubalsavo, kad reikia. Visi bijojo, iš kur tie pinigai atsiras, nes visi žino, žemę nusipirkti ir nauja statyba nėra pigi. Mūsų laimė, kad tada turėjom ir dar turim mūsų mylimą kleboną tėvą Augustiną, kuris tada mokėjau ir dabar dar moka prie visų prieiti. Ir jis tikrai visus nuramino. Ir jisai sakė, mes viską vežamės kartu. ...2001 metais didysis persikėlimo projektas buvo įvykdytas.
Prieš pat šventas Velykas bažnyčia pakvietė bendruomenės narius į pirmasis mišes. Spalio mėnesį pašventinti naujieji pastatai, kuriuos suprojektavo architektas Švedas. Šalia naujos bažnyčios įsikūrė tėvų pranciškonų vienuolynas, prisikėlimo parapijos kredito kooperatyvas, sporto įrenginių salė, kavinė, administracijos patalpos. Didžiuojasi savo parapiją, ypač, kaip minėjau, per sriubos vakaronę irgi, kad tiek tokių jautrumų parodo, užjautimų iš žmonėms, kurie turi mažiau kaip mes. Apsiėmė metam projektą, vieni metam, kad mes paremsim, reiškia, 100 žmonių. Pavalgydinsim 100 žmonių vienur ir kitur. Ir buvo apskaičiuota, kiek maždaug ta sriubos lėkštė kainuoja ir pagal tą nustatytą sumą. Nu, praėjo metai ir kažkaip sakom, nu gerai, dar metam. Ir žmonėm matyt tas palietė širdis. Yra visiškai atskira sąskaita, žmonės aukoja ir dabar jau yra 14 metų, kaip mes remiam tas 2 valgyklas. Šitoj parapijoj niekuomet nebuvo atskirta giesmė nuo visų kitų renginių. Giesmė buvo taip malda, tai ar tu sakai tą maldą, ar tu giedi, tas buvo labai svarbu. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
parapija beveik kaip antri namai. Aš namuose dirbu, noriu, kad būtų gražiau, viskas geriau. Aš noriu ir parapijoje, kad būtų viskas gražu, gera, kad žmonės ir aš pati turėčiau savo dvasinės atgaivos. Pats pagrindinis tikslas, kad visi būtume kartu ir kaip tais laikais visų dėmesys buvo, kad mes lietuviai turim išlaikyti lietuviškumą. Mes gyvenom čia, turėdami dvigubą tokį statusą. Aš esu karininkas, Lietuvos karininkas, aš esu Lietuvos teisėjas, aš esu buvęs koks nors profesorius ar kas nors. Aš tas esu lietuvių mūsų parapinė, mūsų bendruomenėm gyvenime. Ir turime mes minėjimus, mes einime atseiti pirmose eilėse ir kadangi aš esu tas, aš tą atsivežiau. O paskui iš parapijos arba iš mūsų bendruomeninio gyvenimo ribų, už to ribų, aš nesu tas. Aš dirbu fabrike, aš esu, žinai, teisininkas, bet aš dirbu fabrike, aš esu karininkas, bet aš dirbu prie statybos kur nors. Aš, žinai, arba aš plaunu indus ligonį. Mes turėjom dvigubą tas, ir mums tas toksai išlaikymas tos lietuviškumo, tos tamprumo, davė mums visai kitą savęs vertinimą ir jausmą. Aš nesu šlamikas, aš esu teisininkas. Aš nesu ligoniai, tenai koks nors darbininkas, aš Lietuvos kariuomenės karininkas. Mes tą išlaikėm. Ir tada, kada įsijungi daugiau, ta bažnyčia ir viskas pasidaro kaip antri namai. Pasidaro labai artima. Ir tada eini per kartu keliauji su bažnyčia. Ta parapija tai buvo visas, kai sako, gyvenimas, visas centras buvo. Visa, kai sako, dvasia jau buvo tenai. Ir dabar kažkaip, jeigu galvoju, jeigu
kada jau pasensti. Ir, žinai, tas toks ilgesys ir tėvynės ir viską, ir tu pamatai, kad tu jau negali ir niekad negrįši. Tai parapija yra viskas. Ir dabar, kad ir senatvėj, reiškia, vis tiek kombinuoji, kad nu, čia pat aš turiu bažnyčią, kur galėčiau nueiti arti, bet jau vis tiek bandai, kad kas nors nuvežtų į savo parapiją, nes jautiesi kaip namie, kaip šeimoje. Mes tikrai esame Šiaurėj Amerikoje, gal net pasaulyje, tikrai laimingiausia parapija. Kadangi mūsų, ir man atrodo, kad čia yra tikrai dėka tėvų pranciškonų. Kadangi tėvai pranciškonai nuo pirmos dienos, kaip įsteigė parapiją, jie dirbo ir jie mum tarnavo. Tėvas Bernardinas, tėvas Placidas, tėvas Paulius, tėvas Augustinas, tėvas Rafaelis, tėvas Viktoras, tėvas Kornelijus, tėvas Steponas, tėvas Juozas Kestutis, tėvas Juvenalis, tėvas Pijus, tėvas Eugenijus, tėvas Tarcizijus, tėvas Benediktas, tėvas Modestas, tėvas Klemensas, tėvas Jonas, tėvas Barnabas, tėvas Antanas, tėvas Petras, tėvas Tadas, tėvas Liudas, brolis Hortulanas, brolis Valentinas, tėvas Julius, tėvas Jonas, tėvas Juozapas Marija, tėvas Audrius, tėvas Arūnas, brolis Bernardas.